a Turkish guy when I enter in the house. No idea. Oh, I want person to let go get the door. From here. Oh, what? Not so far. Okay. So don't. No, not on. Watch your step. Man, what is his name? No. There's a hole in the floor. There's a hole in the floor. Like the floor collapsed. It can collapse. Yeah. Look at that wood. Not one. That's very fast. Do you see stairs to the second floor? I think it's just in the front. The window on the right. No, but it's just to say. Oh, look at the little snake. You can move in here. Damn. Vamos. Oh, what a beauty. Laiku. Lipam dar. Nieko nėra. Tušti kambariai. Jo. Nespalėtė. Prikaitino. Aš atsimenu, tol mūsų kaimo kultūros, kad aš jau kurį palėtę net neįti, dar nelabai grėžą, tai apšiai kažkaip jausdavau.
Šiam 7 kava, kurio. Aha. Kaip norėčiau, čia būtų kokios kopėčios. Užsikarčiau tam. Gal istorija, kaip gal mamą užsikarčiau. Žmogus svoras. Bet reikia rasti, kaip gal kitą pusę yra. Eik tu, žiūrėk. Noriu kaip susitarvai. Bet pažiūrėjom, gal apapingėti. Medžiais taip užtekna. Nu, toks... Normaliai. gal. Manęs neišlaikyti. Vos? Ai, baisu. Nulūš, žinok. Is Čia- the sex party over there? No, they just saw the snake. Nu, jo, čia nebūtų. Lipsim? Maybe we can take this one up here and Nah, we can bro. put this one Probably here. Gal? Ne, nu tai. Gal ne, kaip nulipsi, po to šoks ant jūsų. Nes žiūrėk, faktas tas, ten vat yra laiptukai, ten, tai ta prasme, ten kažkaip kažkas kažkada tikrai laikodavo. Tai reikia pažiūrėti iš kitos pusės. Na, pamanyti, čia pašiesti, gal yra. Gal kažkaip. Gal čia yra dar kažkoks užėjimas. Interesting? Not much. Elza! Lipat? Bet čia įmanoma, ne? Jo, įmanoma. Pabandyk. Tuo išsidėsiu kapišoną, nes nenoriu dulti. Ai, tu lipsi? Nu, reikia. Tikrai įmanoma. Aš šiaip tave galiu pabandyti pagauti, jeigu tu krisi. Įmanoma, ten aukštai aš mačiau, kad ten tu gali, jaučiu, kad tu galėtum grebint už to medžio. Nes aš negalėčiau. Tu, manau, galėtum. Kiek svaris? 30? Nu. Su rūbais 30 rūbų 15. Šiai turėtų būti. Pakelt ar ne? Ne. Aš galiu tiesiog užduoti pakelt. Jo, va, man nulipti ir būna baisiausia. O kaip aš nulipsiu, Rokai? Ką žinau? Padėsim. Nu. Pala, aš pažiūrėsiu, ar ten iš vis įmanoma praeiti. Man pačią, kad čia verta lipti, jo, nes aš čia nieko gero. Ką? Ne. Reiškia,
gera kelionė buvo išsitėti, išsipurvinę, tai purvus per viską. Ooh, this is a much darker place.